Pavasarį be galo gražios žydinčios Žlibinų apylinkės. Čia dar galima rasti ir mažai žinomų gamtos paminklų, natūralių gamtos kampelių. O ypač pravažiuojančių akį patraukia seniūnijos centras. Gyvenvietės žmonės stengiasi pavyzdingai prižiūrėti savo sodybas, renovuoja pastatus, puošia jų aplinką. Rūpintis švara tvarka, kasdienių kaimo grožių gyventojus skatina gerų pavyzdžių ir seniūnijos valdžia, vietos bendruomenės vadovai, taip pat nuošaly nelieka ir bažnyčia. Žlibinuose klesti ir kultūra, daug talentingų meną mėgstančių ir netgi kuriančių žmonių. Apie visą tai mūsų pokalbis su vietos seniūne Sigute Žeimaitiene ir klebonu. Toks pirmas apsilankimas ir pirmas įspūdis labai geras apie jūsų seniūnijos centrą. Ir turbūt čia visi bendrom jėgom stengiatės gražiai gyventi. Tikrai taip. Ačiū už pagirimą, stengiamės. Kiek ir galimybių, šienaujam, gėlytės sodinam, apsišluojam. Niekas nesiskundžia, tik to miestelio centre prie seniūnijos dar turim biškį negražų vienkieniuką, ruošiamės šitą išvalyti. Mačiau, kultūros namai renovuojami. Į vidų yra renovacija atlikta, išorėje yra parašytas projektas ir laukiam renovacijas prie kultūros namų ir prie kultūros namų tarp bažnyčios aikštelę, kad padarytų. Tikimės, kiek čia bus. Ir bažnytėlė, matau, tokia senoviška, graži. O kaip žmonės dvasinių atžvilgių čia? Bažnyčioje turim tą gerbiamą kunigą Eduardą, kaip tik yra netikėtai atvykęs į svečius. Ir yra susibūręs bažnytinis choras vadovavimu Stefos Tonienės. Yra jį buvusi ilgametė mokyklos muzikos mokytoja, kultūros namų chorvedė, nusipelniusi daug metų dainų švenčių dalyvių organizatorė. Ir tikrai gražiai gieda bažnyčioje. Ir čia į seniūniją susirenka repeticijom, kad gražiau maldos giesmės skambėtų. Tikrai esam toks branduoliuks, bendraujam. Yra žmonių tikrai dar ateinančių bažnytėlį. Tai ryšiai su bažnyčia irgi jūs labai gerai. Su visais stengiamės būti gerui. Na, klebone, koks jūsų įspūdis apie Žlibinus ir jų žmones? Manyčiau, kad labai geras, jeigu reiktų įvertinti 10-balėj sistemoje, tikrai duočiau aukščiausią įvertinimą. Kad žmonės nuostabus ir su seniūnija puikiausi ryšiai ir santykiai ir tas bendradarbiavimas nuostabus. Ir va, kaip paminėjau, tas dvasinis toksai gražus bendravimas ir choras. Turim 18 narių chorą, tai yra tikrai labai daug kaip tokie miesteliai. Ir turim pagrindinius ir tus lankytojus jau nuolatinius ir aišku, atvykstančių, pravažiuojančių, sustojančių yra tai. Tikrai jokių skundų nėra tuo atžvilgiu. Randat bendrą kalbą su seniūne irgi, ar ne? O taip turėčiau pasakyti, ir kultūros namai, ir seniūnija, ir bažnyčia, sakyčiau, tokie 3 tokie taškai pagrindiniai, su kuriais turim bendradarbiauti, turim kontaktą turėti ir tokius susitikimus, netgi kartais netikėtus surengiam ir pašnekesius vykdom, tiesiog ir pašnekesiuose ir išsiaiškinam visus reikalus, rūpesčius, vizijas savo, intencijas. Ar jaunimo yra Žlibinų bent kiek? Dėl kad mokykla jau yra mažytė visiškai, tai besiruošiančių yra sakramentams, o tokio jaunimo daugiau yra išvykę jau. Bet dvasiškai su jais bendraujat ir ruošiat į katalikus? Taip, rengiam juos tolimesniam gyvenimui, jie priima pirmą komuniją, paskui sutvirtinimą, aišku, grįžta kartais ir priima santuokos sakramentą, kas nori toj pačioj bažnyčioj turėti visus sakramentus. Būna toks paprotys tarp žmonių, kad nori priimti visus sakramentus, tai savo tėviškis arba krikšto bažnyčioj. Tai manyčiau, toks yra gražus sugrįžimas į savo namus. Ir kiek dar jums tenka aptarnauti kitų bažnyčių?
Dar gretimas, toj pačioj seniūnijoje esančia Kantaučių bažnyčia būtų čia į rytus 4 kilometrai. Ir reiktų grįžti atgal link Plungės ir sukti daugiau į pietus, tai būtų Stalgėnų bažnyčia. Na ir paskutinis toks klausimėlis dar, su nauju vyskupu jau teko tarp jų susipažinti. Taip, turėjom susitikimą ketvirtadienį, buvo pristatytas visuomeniai, mūsų bendruomeniai, bendras mišias turėjom ir bendrus pietus turėjom. Žodžiu, viskas gerai yra. Taip. Ir vietoj, ir toliau. Taip. Kągi, gero bendradarbiavimo jums su seniūnija. Dėkuoju širdingai. Ačiū ir jums. Na, o gerbiama seniūne, kokių ateičiai sumanimų turit? Ateičiai. Tikimės, kad bus renovuota elektros apšvietimas Žlibinų ir Kontaučių gyvenvietėse. Dabar turim 50 lempučių, o bus kas keli metrai, bus kabeliai pakloti po žemę ir bus gyvenvietės apšvies. Ir dar vieną perspektyvą esam padavę prašymą Purvaičių gyvenvietė, nes yra išasfaltuota ir per gyvenvietę irgi taip pat bus gatvės apšvietimas. O su Plungė turite jau asfaltą? Taip, turim seniai. Didelis paspirtis ir technika nesilaužo ir mažiau žviruoti, graderiuoti reikia. Tas labai. Dabar yra projektas padarytas per Kepurėnų gyvenvietę. Jau 3 kilometrai beliks nuo Kepurėnų iki Kantaučių neasfaltuotų kelio. Jau gyvenimas gerėja, nors ir sunku, viskas brangu, bet tikimės. Na tai kaimas artėja smarkiai prie miesto, kelių atžvilgių, elektros, kaip sakėt, tų visų apšvietimų. Tikrai artėja kaimas prie miesto, bet kartais yra ir liūdnoka. Neseniai atšventė mokyklos 100-metį ir paskutinė laida, 11 vaikučių bėra, užsidaro seniūnijai mokyklą. Ot gaila, labai gaila, nes autobusai važinėja į miestą netoli, visi vaikai važiuoja į miestą, kažkaip suinteresuoti gimnazijai mokintėjais ir yra tokia problemėlė. Iš dalies arti miesto gerai į darbus važiuoti, daug žmonių dirba Plungės Vičiūnų įmonėje ir atvyksta autobusai, išveža darbininkus, parveža labai tikrai gerai ir susisiekims su centru patenkinti visi. Na ir ponia Sigita, kiek metų jūs jau čia Žlibinuos? O Žlibinuose esu nuo 76 metų, o seniūnė nuo 95 buvo gegužės mėnesį 20 metai. Tai daug įdėta jūs pastangų. Tai yra kiekvienas kampelis jau žinomas, kas gyvena, kokie kapeliai, kokios vietovės, kur kas randas, tikrai jau žinau gerai. Geri žmonės čia. Nu yra. Kartais ir pašpekuoju, bet gerai, jeigu pastato vietą, žinai, būna visokių ir problemų, norėtum geriau gyventi, bet lėšų tikrai biudžetą mažai gaunam. Tokiai seniūnijai 13 600 biudžetas išlaikyti gatvių apšvietimas, vandens ir administracinį pastatą ir mašinos, o keliam irgi turim 200 km, o pinigų biudžetas 22 000, ką gali pažiūrėti, ką išasfaltuoti. Tikrai mažai. Seniūnas kaltas, bet tiek tą gaunam. Žmogui, kiekvienam gyventojui tenka tik tai po 15 eurų, nieko nepadarysi. Tenka sumanumo rodyti daug. Na ir turbūt vis dėlto, kad ir sunku, bet trauktis dar gal nežada? Sueis kadencijai baigtis, išeisi į poilsį ir tikrai. O kaip talentingų žmonių, ar daug turit seniūnijai? Talentingų ir tokių iškelių. Kad daug siekiančių yra muzikoje, mene, piešimo yra. Ir žymių tokių profesijų kaip lakūnas dar yra iš mūsų kilęs, ne tik dainininkai. O kulinarų? Kulinarų vietinė yra su dideliais cepelinais, mūsų žymiai kavinė baras, iš miesto atvyksta iš aplinkinių, užsisako pietus išsinešimui ir čia valgo. A tokių žemaitiškų patiekalų daro? Ir žemaičių kepsnys yra ir svarbiausia tie cepelinai.
Tokie. Vienas į lėkštėčių telpa, jeigu atneša visą normą, išsigąsta akis. Kaktos iššoka. A nedurniai kaip žemaičiai. Ne kaip durniai. Durniukai mėsos dėl vidurių cepelinų kodletas yra. Nu va, kiek turit dar, sakėt, ir lietuviškus skalikus kažkas Jo, augina? Petreiks Andrėjus lietuviškus skalikus veisliai visur po parodus važiuoja, visur matyti yra. O žirgų laiko kas? Yra, kas čia žirgs, ir kontaučius, ir ponį dėl vaikų turim, žinau, ir arandriškus, merginai judinėjai su žirgu, ir sodybą nupirk su tėvas, dukrai, ar taip ten, ką galėtų su žirgu pabūti, pajudinėti. Nu, o tokių naujų iš miesto žmonių ar atsikelia į kaimą? Nu, kaims jaunėja, pastatai gražiai, gyvenvietėje vienas jau baigė pasistatyti namelį labai gražų ir jaunos šeimos Stančikų yra keli pasilikę ir vedė ir vaikų jau turi ir kitas prie miestelio pabaigoje pasistatė namuką. Gyventojai statos, nes miestas netoli, vietovė graži, kalvota, augalais apaugusi, tikrai tokia įvairi. Tai žlibinai neišnyks iš žemėlapio? Tikimės, neišnyks, mokykla išnyko, o žlibinai tikriausiai susijungs su miesto koridoriu. Tikim kažko. Nu, kol bažnyčia bus, tai žmonių bus, manau. Tai sakoma, kol bitės gyvena ir žmonės gyvens. Aišku, ačiū Jums. Graži.